Eau Rouge is what makes Spa special. Man reikėjo vėl eilinį kartą, aš turėjau vėl nusileisti. We missed out from winning by 0.3 of a second. You know, anybody that's ever raced at Spa will remember Spa for what Spa is, which is you know, one of the best circuits out there, you know. Pirmą kartą aš esu varžybose Spa. Tai kaip visą laiką atvažiuoji čia ir viskas yra fun, tai čia vienas dalykas, tada labai viskas įdomu, čia visur vaikštai, visur žiūri, žinai, bet jokios atsakomybės nėra. Dabar atvažiavau, tai aišku, kitom akim pradėjau viską žiūrėti, čia viskas čia. Tribūnos, ekranai, čia žmonės, televizija, čia visi žiūri, tu kažkaip pats veiksme, tai nu, tokia visai kita man ta trasa pasirodė. Tokia. What stands out at Spa, it's super high speed, and probably the most famous corner in motor racing, which is called Eau Rouge. A downhill section, very fast. And then you have a compression, and in the compression you have a left-right turn, and then it goes uphill, and then at the top of the hill is called Raidillon, and then you go down the Camel Straight. And Eau Rouge is what makes Spa special. So overall it's a very challenging circuit. It's in the Ardennes here in Belgium. The mountains, the scenery, the woodland, it's spread out over 3 valleys. So you're going up and down, and so you have a lot of contour and camber changes. That's Spa, you know, it has a lot of history as well. Misano trasa vis tiek tokia buvo nesėkmingas mūsų ruožas, tai nusiteikimas dabar toks yra kovoti, nu, tai įrodyti, kad mokam vairuoti ir kad mašina mūsų greita ir kad mes galim kažką tai pasiekti šitoj kovoj. Kad nesame tokie beviltiški, kaip buvom Misano, bet dabar tai esam tikrai daug kovingiau nusiteikę ir norime laimėti viską, ką tik įmanoma. Kažkaip tai buvau girdėjęs daug visokių atsiliepimų apie šitą trasą ir būtent apie tos posūkius ir simuliatorių, kada treniravausi, iš tikrųjų, tai jie nebuvo, man visiškai nepasirodė sudėtingi. Simuliatoriai visą laiką važiuoji pilnu gazu ir ten biškį pasistabdai, bet jokių problemų ten viską padaryti. Bet natūroje, aišku, visai kitaip yra. Nes labai greitai viskas vyksta ir trajektoriją pataikyti reikia, laiko pasitaisyti nėra ir ta kompresija, kur ypatingai ten Eau Rouge, kai tai taip sodina tokia, taip prispaudžia viską, tu gazą paspaudė, tą mašiną tokia pakyla į orą, nu toks labai jausmas. Keistas, aišku, ir įdomus, bet ir nuo baimės tai labai daug, nu žiauriai. Per kvalifikaciją važiavau, nu tai jau realiai jau taip ant ribos, kad užsimerktum, jau taip tokia baimės tiek daug. Gazas nugus, žinai, kad negali atleisti. Toks, nu yra ką veikti, trasa tokia labai iš tikrųjų, tokia rimta. Don't be scared of the exit here, don't be scared of running wide, there's lots of grip here, don't panic, you know, because when you see people spinning here is because they are panicking to not run wide, yeah. But there is lots of grip there. Baimės randa iš to, kad tu nežinai, kaip viskas gali pasibaigti. Tu ne visai to tiki, kaip tau, kad ir aiškini, kad tu čia pilnu gazu važiuoti, bet reikia suprasti, kada žmonės sako, kad tu, pavyzdžiui, gali veikti tą vietą, čia pasisukti, čia pakilti, čia nuleisti, čia gazas, bet tugi krūvą veiksmų pakeli darai. Ir tu gali suklysti darant veiksmą ir tada tai visa teorija, kurie aš negaliojanti yra. Tu tiesiog sudaužysi automobilį.
But, I think he drove well. He kept improving. Definitely there is still time for him to find there. But at the same time, we lost 2 cars there because there were big crashes. So I prefer him to build up to it than just to, go kamikaze, right? Michael said you can go 200 kilometers per hour and have a big crash. It's better to build up. Pirma tokia tikra treniruotė per tokį labai stiprų lietų. Šiaip buvau neįpratęs važiuoti per lietų ir dėl to buvo labai sunku, nes trasoje atsiranda balos, atsiranda tokie upeliai ir mašina kitą kartą visai lygioje vietoje staiga supurto ir jinai susiskirsuoja. Tai baimės yra labai daug. Tai mane tas iš tikrųjų labai išvargino ir išmušė iš vėžės. Atsirado tokios baimės, lyg tai važiavimo, toks nepasitikėjimas, nes tu nežinai, kas atsitiks. Šiklę, va pavargau kaip. Tai per lietų tiek laiko važiuoti, tai išjungia mane visiškai. Taip nusigaliau, kad... Nuo įtampos visą laiką, žinai. Ir mes su Maiku žiūrėjom, jisai padarė planelį, bet tu visur važiuoji sausą liniją. Daugumoje atveju tu važiuoji sausa trajektorija, už tai pas tave laiko nėra. Tu nevažiuoji į išorėlę, kažkur neužvažinėji. Jo, nes nusipaišėme čia schemą. Viską apipaišyti išorę. Čia viską išorę apipaišyti, čia apipaišyti, čia visur išorę. Šį čia irgi, žinai, turėjo išeiti tenai visiškai išorėlę, žinai. Čia irgi upelis yra ant stabdymo, žinai. Jeigu nesimato per priekinį langą, tai žiūrėk per šoninį, kur yra tavo stabdymo taškai, žinai. Kitaip, tik pojūtis. Ir didelė rizika, kad užsirausi ant kažko tai, žinai. Bet visi taip ir važiuoja. Čia lietus tokia loterija biški, žinai. Arba nerizikuoji, bet tada gauni, žinai, nuo visų, arba rizikuoji. O čia, kai bus krūva mašinų, tai iš vis nieko nesimatys. Važiuosi kaip į sieną. Šiandien gavau labai daug pamokų, visko, važiavimas per lietų greitas, ir nestabilumą, ir balos, ir oras sausas šlapės. Ir po to tą kvalifikaciją išvažiavau, iš karto dar tos baimės manyje gyvena, aš toks dar pavargęs nuo to turėjau prisiversti, kažkaip sušildyti, užsikurti, kad reikia tą kvalifikaciją važiuoti. Ir tai kvalifikaciją suvažiavau blogiau, dėl to, kad dar vis tiek pradžioje ypatingai buvo sunku išlipti iš tos tokios baimė ir tokio nežinojimo. Aš jau po važiavimo per lietų buvau visiškai išsijungęs, pervargęs. Jau miegojau, žiovau, jau nebuvo man energijos niekur. We don't know what the weather is going to do tomorrow. It's supposed to be raining. He's starting P8. And I think, to me, probably 2 people in front should be behind him. I don't think he performed at his best in qualifying, so I think he will make those 2 places, and then it's just a case of getting his head down and trying to keep up with the slightly faster guys in front. And if he drives like Hockenheim, where he drove, he was a Rainmeister, then we should be good. We should have a good result. Bear in mind, in the rain, people make a lot of mistakes. So one thing which he hasn't done yet at all, in touch wood, is he's not made any spins or no mistakes. The others have. So if we can do that in the race and he improves, then we should have a good race. Of course, that's if I don't make mistakes. Startas bus ir jisai bus įdomus, bus kažkoks kitoks ir kad tas yra azartas kažkaip tai važiuoti, kažką gal aplenkti, kažką padaryti. Gal truputėlį dabar ramiau žiūriu, negu tai buvo pirmos varžybos Monzoje. Galvoju, kad viskas aišku, kad reikės startuoti, reikės lėkti ir dirbti savo darbą. Ko aš atvažiavau, tai galvoju, tas jaudulys yra, bet jisai toks yra, kaip laiką prieš startą, kaip kiekvienam žmogui atsistoti ant scenos ir nueiti kažkur tai
kažką nuveikti lygiai tas pats. Have fun. We see you here. Just remember on the start, try and push. Be confident in the car. Try and stay with them. Yeah? Two by two Noah's Ark formation accelerate up towards the timing line to get race one of the Fanatec GT2 European Series underway. A good start is made from the back by Sedis Hamidi, who goes to the inside line. Jo, tai pas mane čia nepatirtis yra tai, kad aš labai sekiau priešai save mašiną, nemačiau, kas darosi aplinko, tas Lamborghinis kažkaip laikė tą distanciją blogai. Ir jisai paliko tarpą ir aš paskui, kadangi važiavau, tai visi pralindo pro mane ir liko tik viena mašina, kur užpakalį manęs buvo. So I don't think he made a great start. He made a cautious start, and then, but after the first corner and after he got into a rhythm, he started taking some places back, and got into a reasonable pace. Tai va, tai tas startas buvo blogas, bet po to kažkaip pradėjau važiuoti, visai neblogai važiavau, tai vieną mašiną apsilenkiau, kita pati iškrito ten ir tai pabaigiau toj pačioj vietoje, kaip ir pradėjau. Tai galvoju, kad visai gerai buvo. 10-50, okei. Kur, važiuoji? Galvoj man buvo, kad mūsų tas yra pitleinas toli kažkaip. Ir aš pradėjau diržus atsileidinėti ir staiga girdžiu rėkia, kad jau klausyk, kur tu čia važiuoji. And it was a lengthy safety car because one of the KTMs had crashed. So they were, obviously recovering and repairing the barrier. And then there was some moving around of cars behind the safety car to get everybody back in racing order, I suppose. And so we restarted in 6th, I think it was. Yeah, I made a good restart and immediately started to take off some cars. The car in front was the Audi driven by Anders Fjordbach, the championship leader, very fast driver, pro. And I could see that by staying behind him, he was going to help me open the doors. So I thought, okay, I could overtake him, but then I would have the pressure behind to defend him. So I thought, I don't need this. I'm better off just sitting behind him, let him do all the hard work, easier for me. And then when I need to overtake him, I can overtake him. And that's what I did. I just basically sat behind him. We overtook one car, overtook another car. And I got all the way into P2. So Michael Vergers is on a charge, and here he comes now. Christoph Ulrich is ahead of him. He drifts a little bit wide. Vergers tucks it into the inside. He's got the job done, heading into Blanchimont. So Michael Vergers goes second then. Ant tokios vietos paėmė, eik tu savo. Visus ten stebuklus demonstravo, visur slidinėjo, lenkė, viską. Ten buvo tikras spektaklis, mums tai ten žiūrėti, tai buvo toks malonumas. Kai toks žmogus vairuoja už tavo komandą, tai kažkoks labai pasididžiavimas vis tiek yra. And Michael Vergers has taken 2 seconds out of Longchamp within the first sector. We're on the last lap of the race, and it is very definitely game on now for the race lead. That Longchamp leads, but the gap is coming down and down and down. Out of Blanchimont, down towards the chicane for the last time. Michael Vergers is throwing everything at this. Way up the curb. Is he going to catch in time? He's not quite going to do it. So near and yet so far, because there he's right on the back of the Audi into the chicane. Can he get the undercut now coming out of the corner? He tightens the line. He gets the power down, but Bert Longchamp is going to sprint to the line to hang on to win. For the... We missed out
from winning by 0.3 of a second. So we finished second, great result. You know, I think we both deserved another podium. We should have had probably 2 podiums, or at least a podium in Misano, which we missed out on. So, you know, the work behind the scenes paid off. Buvo labai geras jausmas. Nu, labai didžiavausi, kad kartu su juo esu vienoje komandai. Dėl to čia ir atvažiavam, ar gali būti kas maloniau. Both super pleased, super happy, the team were. And then obviously we were looking towards race 2. Yeah, just as they fought their way back into it. The second race started. There was some rain in the air, a little bit of water, but you know, everybody made a decision to start on slicks because there was just not enough water. Maikas savo kvalifikaciją baigė 3. Tas automobilis, kadangi tas Black & Molinas tėvas sudaužė nepataisomai, tai jis jau nebegalėjo išvažiuoti į antras lenktynės. Tai Maiklas startavo iš 2 vietos. Tai, iš karto ir Dalis jau sakė, kad tu pamatysi, sakė, čia greitis apsilenks. Tai žadėjai iki 1 posūkio, bet per 1 neapsilenkė, bet iš karto ant tiesiosios apsilenkė, kur man atrodo neįmanoma net mašinos lenkti. It is a 50-minute race, it is go, and Michael Wöger's in the Porsche, then storms ahead, but he's on the outside line going up towards La Source for the first time, Stefan Rossina. And I kind of knew what I was going to do. I knew that my intention was not to get into the first corner first. I knew that there was a long straight coming, and that's where our car is, you know, has the advantage. Nu, tai ten tokia buvo tokia, neįprasta situacija, čia buvo tas Spa džiaugsmas, pradėjo lyti starto linija lyja, kitoj pusė šviečia saulė ir būtent toj pavojingiausioj vietoj irgi lyja tam Rouge. Well, no, it was an exciting drive because it kept raining and then drying and raining and drying, so the track was wet in one part, then it was wet in another part, then it dried in another part, so it was, you know, challenging because obviously I had the pressure from the KTM behind, Stefan, Rosina. You know, every time there was a situation, whether it was the rain, you know, I had made a mistake, I'd go deep and then he would catch me and then I would open the gap and then it would rain somewhere else and again. So it was just a case of, you know, as long as I don't make more mistakes than he does, then we're okay, we stay ahead. Yeah, the pace was, I think Aurelijus was struggling a little bit with the pace. Maybe it was the conditions. I'm sure the tires at this stage were, you know, gone past their best because we had used the tires in the whole qualifying session. Pasitikėk mašiną Blanchimon, mums reikia geresnio antro sektoriaus. Matai, Aurelijui reikia daugiau ratų, jisai gal atsigaus dar. Jisai dar gali atsigauti. Man pasakė tik tai, pušint tavo konkurentas priekį. Tai aš bandžiau pušinti, tas konkurentas kažkoks priekį buvo, nežinau, ar jis ten buvo ar nebuvo. Bet aš ten pušinau ir tiesiog, nu, bandžiau važiuoti greičiau matyti, negu galiu ir man labai nesisekė. Pradėjau slidinėti, mašiną apsisukinėti, pradėjau praslidinėti, ta prasme, pradėjau daryti klaidas. Ulrich catches Rusteika. Aurelijus Rusteika with the Porsche, a little bit nervous there through Raidillon, and there's your answer. He has been caught because he's much more cautious. The Porsche's got lots of grunt in a straight line, but that KTM is closing fast. Aurelijus Rusteika does his level best to fend off Christoph Ulrich, but Christoph's about to make the move, and there's a puncture for the Porsche. The puncture is on the left rear corner. Jo, tau nuleido dėl to, kad tu susilietei. Bandyk į boksus davažiuot, pakeisim ratą. Dešinys, ne? Taip. Jam išlaukti, brat. Viskas, jis susilietė. Važiuoja iš lėto. Važiuok iš lėto, kodėl tu stoji? Viskas, gerai, viskas. Tas KTM'as mane prieš tai 2 varžybose lygiai taip pat įkišo į bortą. Bet aš 2 kartus sustabdžiau. Tam, kad jį nenuskinti ir jam nesulaužyti jo mašinas ir neprakiurdinti jo ratą. Bet tai buvo vieną kartą Monzoj tiesioje, kitą kartą Misano tiesioje starto liniją.
O dabar lygiai tokia pati situacija buvo, jis į mane bandė lenkti, ta prasme, irgi. O tas, tai matai, idiotas nepristabdė, žinai, tai jis važiavo kirto man į ratą, žinai, ir jis prakirdė mano ratą. He probably won't like what I'm going to say, but I told him it was his fault. When you're racing, if you're going to close the door, you have to close the door very quickly. When you're racing, you can't squeeze someone. I've made this mistake when I was younger, and it's a learning process. I can understand what he was trying to do. He was trying to defend, natural, but the other car just, unfortunately got more speed. And sometimes you just have to say, okay, this time I've lost out. Try and overtake down the end of the straight or, whatever. Tas pats kartavimas, kuris mane 2 kartus nustumė nuo kelio. Čia dabar tai jį užspaudė į torą. Taip, bet jis lygiai taip pat man padarė 2 kartus, ble. Ir aš lygiai taip pat jam padariau, tik aš nekaliau, sustabdžiau. O jisai lygiai taip pat kalė mane, ble. Jam reikia nuėti ir snukį duoti. Tai man reikėjo vėl eilinį kartą, aš turėjau jam nusileisti ir turėjau išvažiuoti iš trajektorijos, išsukti ir važiuoti vėl per purviną trasą, ta prasme, dėl to, kad kažkoks tai kvailys, ta prasme, nesiruošė, žinai, nevengė situacijų ir jam vapšė, matyt, smegenų tušėm, jam lenktingas, matyt, kažkoks. Tai, sakau, aš galvoju, kad aš viską teisingai padariau, galvoju, kad jisai turėjo paspausti stabdį, bet jisai nepaspaudė, vienu žodžiu, bet nukentėjau aš. Tai dabar situacija tokia, kad praradom vietą ir nežinau, dabar jausis kaltas, kad vietą praradom, bet būti kaltu, kad dėl to, kad kovoji, turi pasitraukti iš šoną ir išleisti priešininkų vietą, tai aš nežinau, tai Michaelas pats gyvenime taip nėra turbūt darė, žinai. Tai priešininkai patys apsilenkė, o net jį pasitraukė iš kelio, žinai. Eau Rouge, Blanchiment, Spa, not easy for somebody that comes here with a 700 horsepower car not having tested here. So in that respect, and if we look at all the other cars, our car came back in one piece. We had a great first podium, race 1. Race 2 could have been. In motorsports, there is ifs and buts. If this, but that. So it could have been. So overall, a great weekend. Pirmą kartą dalyvavau tokioj legendiniai trasoj, supratau, kokia jinai sudėtinga yra ir sunki, žinai. Kiek jie gali lyti, saulė šviesti, šalta būti čia. Tikrai, čia viskas, tai va. Miškai, rūkai, debesis, tokia viską mistika aplink. Man tai, įspūdis iš tikrųjų labai geras. Gaila, kad viskas buvo taip, kad iš pradžių 2 vieta, o po to, žinai, padangos pradarimas, jeigu būtų pirma padangos pradarimas, o po to 2 vieta, tai galvoju, kad dabar čia šokinėčiau iš laimės, sakyčiau, čia viskas priklauso, kaip susidėlioja, žinai, ar kreivė aukštyn, ar kreivė žemyn, žinai, lenktyninti. Bet iš esmės galvoju, kad čia viskas labai faina. Iš tikrųjų, tai gerai, dar baigėsi, automobilis sveikas, ten suremontuosi ten kažkokią turbiną ar ką ten. Pamoka irgi yra, bet nežinau kokią pamoką, tai reikia dar gerai pagalvoti, nežinau.